Йоу-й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 оу! Сейки visi, su mumis iš Dark Voxels, iš Dark Voxim. Gera idėja. Bet grįžkime prie temos, šiandien žaidžiame Sol 0, Sol 0, Sol 0, 0, Sol... Ten žodžiu, kolonizuosime Marsą, kai matot, biškį žaidžiau, biškį pramokau. Tai nebus pirmą kartą. Žaidimas, bet vaidžiam. Naujas žaidimas, normalus. Tingo žaidimo, bet aš stengiuosi žaisti tokius, kuriuose būtų bent keli FPS'ai. What the fuck? Nėra nieko tarp šio žaidimo. Ir tik 10 FPS'ų. The fuck is going on? Man, koms aš visą medins. Medžia gabalus. Gabal, medžia gabal. Pist. Gerai, žaidžiam. Parodys dabar animaciją. What the fuck? Kas per... Nesąmonė, tik dabar pastebėjau. Miška. Pasirenkam nusileidimo vietą, aišku, aš čia gyvenski visą laik, bet numesiu čia kur nors savo raketą. Ištrinėjam, pasijungiam. Biškį žaidės, taigi turėtų būti biškį dumiau, o ne žalės kaip bulvė. Video bandysiu kelti kiekvieną pirmadienį, penktadienį, jeigu nesugebėsiu, tai tik penktadienį. Es baisę užėmt žmogus aš. Tai jo. Ateinu į kanalą, žiūriu, šiam 9 subscriberiai. Supranti. O, jau ledą rado. Atkart, palavot. Ai, nu, visok ledą rado. Hui, tai rado tą ledą, rado tikais gipso. O čia žlabą neištrinėjai. Opa, vandens ir. Sakiau, nes prie molio teoriškai turėtų būti vandens, bet ir praktiškai teper yra. Padaram kelią į kujerekto keliu. Damn son, where did you find that? Tai va, nepamirškit laikinti, subscribinti. Bandžiu tik prie kolo, kaip kickstarter padaryt. Huiti, sako, Anglija pasidarys, taip aš... Anglons. Nefiga, neteisings. Pašta kods. Kas per hui, ne. Taip stengias. Jei darbą idėjo ieškant tą kodą. Nihuja nieko neradu. Ai. Va. Kas per chuinę ir vėl? Pestlinį vis neištrinėt, what the fuck? Jūs gal durni ar kas, ar nedavalgė jūs, ar kas jums blemba? Sol Zero dar labai būginas ir pastebėjau, nes normalia neveiktas rovery sistemas. Ir kokia bėda, ne tik 15 FPS'ų, 15 frames per second, 15 kadrų per sekundę. Oh my fucking god.
GPS ar savo kompą pro langą, kad jūs žinotumėt. Pasijungiu medinį žaidimą, sako, gal tai nors padės. Nihuja. K15, what the fuck. Tai čiaudysiu. Bet čiaudyt nori. Kas per chuinę, vėl netrinėjai. Tu mažas bibitų. Kokio bebio tu net... Kas per chuinę, bla. O dieve, dieve, ne tik dievų, bet padėk. Jeigu padės, tu man tad patikėsi. Liot, liot, tu šlykštus. Į trečią, liot, palikt liniją. Ai, ten načiart. Na što mi skvidyti? Bet dar negali, nepavalgiu. Reiks pavalgyti, bet tad tikrai nusižudysi. Ai, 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 su tokiu nesąmonėm. Komentuokit, ką norėtumėt pamatyti, gal... Nes pabandys kažką padaryti, bet... Po tų dešimtą Windows BBD jau nieks nebeveik normaliai. Komentuokit, bandys kažką pažaisti. Nes nebeįsivaizduoju, ką man žaisti, kas turėtų... Kas tap kurią žaidimą egzistuotų kadrai per sekundę. Nes neatsimenu, kad mačiau kadrus per sekundę normalius. Pas mane jos kaip... Kaip normalios moteris, kaip normalios mergos, nykstančios. Jau. Aba su tom kurvo antkakliais. Nihuja nesuprantu, kom jom tai patinka, tie kurvo antkakliai. Arba dedas Facebook'o papačekna, kad gauti laikų. Nafik tu laikų, supranti, YouTube įdėtum bent arba Pornhubą bent pinigų duotų, bet daba Facebook už laikus nieks pinigų neduoda. A duoda. Čia nen klausimas, a duot pinigus už laikus, a ne. Kad ir tas mergas nori tu laikų įdėt papus šikną. Ei, bliot. Aš bus kaip pikus. PewDiePie, peace, papai, peace, čekna, peace, pornu. Turėčia gauti daug irgi peržiūrų. Arba kaip kai kurie da... Na, gerai, grįžtam prie čiulio. Arba šunsnuks, arba papai šikna, arba... Tik... Kokie 5... Nuo 5 iki 10% tokie normalės įdė, tokie asmeniškas, gražias čiulis. Kur nesimaimo papais ir šiknom. O tiesiog... Įmet... Arba save išreiškia kažkaip, arba kokia šypsena įmeta, dar kažką, o ne, bliot, papaiškina, papaiškina, papaiškina. Nu, eini fizik, va, taip, iškart. What the fuck? Man tiek te frame'ai, kad KPS krent, kad bebedėjau aš. Ai, tu, na, čia. Įpisam šitą, įpisam šitą, įpisam malku. Knysam šitą. Nihuja, nieks nebeišeina. Lounge, bet what the fuck, kur nosis? What the fuck, kada čia follow?
the fuck is going on with that rocket? Turi origins truput 3 tarpo, o ne vientisa pagal visą idėją. What the fuck? Короче. Taipogi, nepamirškite laikinti ir subscribe'inti. Ir... nebedroškit Facebook'e. Geriau palaikinkit mergų nuotraukas, laimingesnis bus. Gal jums muštynį padarys. Explore science. Kotuči, nabagas, pizdik tenai. Smarvės rado. Malko rado. Einam malko ieškoti. Nisam čia ištyrinėtis, man tiesiog akį rėžia jos tėlį. Šis video bus trumpesnis, bet ko padarysi. Tuo pesk čia ištyrinėjam ir malom tenai. Oh my fucking god. 12 kadrų per sekundę belyka. Ai, jis rimtai. Žmonės, gražinkit mano kadrus per sekundę, buvo visiškai nebėra. What the fuck, išvalė dėžę ir programs pasišinginėjo, vis tiek nieko. Kadrai kaip nėra, taip nėra. Reiks žiūrėti, gal reikia keisti savo filmavimo programą, nes naudoju senau bent bandikamą, nes manęs labai patika, bet kažkas čia ne to. Kažkas ne to. Tuoj sugrįšim, reikia ką pažiūrėti. Sustabdžiu vis tiek, kaip nėra kadro, taip nėra kadro. Oh my god. Reiks daryti eksperimentus. Kas nupizdino mano kadrus. What the fuck, kur tu bliot važiuoji? Oik tu načert. Nemoki važiuoti. O, smarvės rado. Aikit, nu. Da, vienas solo. Sulaukiu tuos skrydžiai, peizdinu aš baigti filmuotos serijos, nes pas mane kadro kaip nėr, taip nėr, peizd, 5 kadrai, zajabys! Pusantrą kadrą, zašibys! 5 kadrai, o, jau Mitsubishi! Kas da? Lopą, ištrinėk šitą lopą. What the fuck, turi... What the fuck, kas tam apskritim neger galėtų išvys padaryti, kad... Kas tam apskritim, bet nežinočiu, kiek trinėti, nes dabar... Aš neįsivaizduoju, kaip čia trinėti reikia, nes... Va, pist. Turi apvažiuoti tą apskritimą 5 kartus, kad ištrinėtų. Вот, за... Заебисте! 9 кадрів при секунді. Нарс кія гівібес іра? Ка, то чи дори піздих танай? Ну, ва, пажігіт пісне тріній нет. What the fuck? Taipogi 5 laiką įpės daugiau tokių serijų, bet... Baby dėjau su tok... Su tok žaidimu. Ai, ta načiai, kad... What the fuck, kad net... What the fuck?
Ir mano pusę roverį dangą. Turim tai. Jau du roverį nulūžo. Kas per chuinė? Visi trys mano roverį nulūžo. Praeitą kartą, kai žaidžia pizdu roverį. Vieną, du roverį atsivežė, niekas nelūžo. Dabar atsivežė roveris, matos, iš Kinės pėsit sulūžo, kaip... Kaip ką, žino. Kaip mano... Kadrai. Kur važiuoja traukinys? Ten važiuoja ir mano kadrai per sekundę. Pistas šiungiam. O ble. O dieve. Dievu. Mano kadrai grįžo. Pist kadrų nebėra. Eikit jūs nafik, gerai, apsidžiūgėjo kadrai grįžo, pist, vėl 5 kadrų per sekundę. Įpės antras roveris vėl. Man smarvis reikia. Čia nebeįdoma, ne. Oh my fucking god! Help me somebody! O, nieko nebes... Oi, nieko... Tyliu, nieko nebesakau. Mano kadrai vėl grįžo. 50-60 kadrų per sekundę. Vyrai. Na... Kur... Kipėsiu fragas į lampą. Iš lampas į lampą. Vyrai, na, mes radome... savo kadrus. Tu pizdėk čia, nai. Čia smarvės yra, tu ištrinėk tą smarvę. Tu, lodario. Nu tu... Tu pizdėk kur nors čia. Ta smarvės ieška gerai. Tu čia biškai aptrinėjai, blemba. Smarvė užstačiau. Minus pof. Пуфик, пафик, пуфик, пафик. Жок, че? What the fuck, тебе баллы как скроют. Ой, кет нахер. Ты вас и... Блядь, кас вел на пизде на мана кадр с пер секунде. Ж на супранту. Мирай, крошинкет мана кадр с пер секунде. Вел ты, пеньки. Tai su jumis čia buvo aš ir dar Vokselt, nepamirškit laikyti, subscribinti, 5 laikai reikia įpisa daugiau serijų. 5 laikai reiškia, kad kažkam įdomu. Jeigu nebus nei vieną laiką, reiškia, niekam neįdomu, net nekelk, nes nevykėlis eis. Nebent išimti padarysiu, jeigu man labai patika žaidimas ir... Ir... Tada aš norėsiu dar pažaist, bet šis žaidimas mane užpisa ir aš šiandien... Žaist tik jeigu jūs norit, bet pats nebelabai aš noriu šitą pažaisti. Nes jis mane užpiso iki gyvo kaulo. Tai su jumis čia buvo aš iš Dark Voxels, nepamirškite laikinti ir subscribinti. Nebežiūrėkit Facebook'e mergomi papus. Nes nebelaikinkit to nuotraukų, būkit žmonės, ten tik papai. Partuha tam yra. Viso gero, pasakysiu jums draugai.